Metai eina į pabaigą. Žemaitijos televizija pakalbino Telšių rajonų savivaldybės merą Vytautą Kleivą. Meras Vytautas Kleiva panalizavo, kodėl yra nevienodai finansuojamos skirtingų savivaldybės, nes, pasak mero, skirtingi yra finansavimo šaltiniai. Tai gali būti iš ES lėšų, savivaldybės biudžeto ar valstybės lėšos. Padariau tokią, sakyčiau, išvadą, apvažiuodamas visą rajoną, kad šitie 2014 metai mums visiškai buvo palankus. Įvairiom, sakykime, įvairiose pozicijose. Na ir kad paskutinis mūsų įvertinimas, ta 11 vieta, kur pakilo indeksas per keletą punktų, tai nuteikia optimistiškai ir suteikia dar daugiau jėgų, sakykime, darbuotis ir dalyvauti įvairiose projektuose. Na ir ta 11 vieta, tai pirmą kartą Telšių istorijoje, kada Telšių savivaldybė buvo įvertinta tokiu balu. Vytautas Kleiva tai, pabrėžė, kad daug yra neužbaigtų darbų, bet labiausiai norėtųsi, kad greičiau pasibaigtų centrinio stadiono statyba. Ir aš giliai įstikinęs, kad 15 metų viduryje šitą stadioną jau mes galėsime eksploatuoti. Aišku, labai norėjusi labai pradėti menų mokyklos tą rekonstrukciją, na ir galų gale Telšių miesto gyventojai mato, kad jau grįvimo darbai yra prasidėję, tai nuteikia optimistiškai, reiškia šitą menų mokyklą, aš giliai įstikinęs, kad ji tikrai atsiras. Meras sakė, sulaukęs iš skirtingų gyventojų daug klausimų. Vieni klausinėja, kada bus sutvarkyti žvyrkeliai, kiti klausia apie nuotekas, treti džiaugiasi sutvarkytomis viešosiomis erdvėmis. Tai tos klausimus atsakant, norisi pasakyti, kad svarstant ir strateguojant 14-20 metų ES lėšas į visus tuos žmonių pageidavimus, sakykim, ar lūkesčius, bus tengiamasi atkreipti dėmesį ir visi seniūnai buvo įpareigoti iki šių metų gruodžio pirmos dienos pateikti suderinus su bendruomenėms, su seniūnaičiais savo tokius pageidavimus, nu, sakyčiau, pačius pagrindinius, jų negali būti begalybė. Viską reikia suprasti, kad pinigų bus tiek, kiek jų skirs. Ir tikrai džiaugiuosi, kad seniūnai tą darbą padarė ir mes esam surinkę visų seniūnijų gyvenviečių, miestelių norus ir kada tvirtinsim strateginį planą 14-20 metų ir priemonių planą, visi tie punktai pagrindiniai bus įtraukti į mūsų strateginį veiklos planą. Vytautas Kleiva pasidžiaugė nuveiktais darbais. Garsus mūsų toks ir projektas, kaip ir mieste mes dar neturėjom 23,4 km nuotekų. Be galo džiugu, kad šitas projektas visiškai jau eina į pabaigą. Na, dar liko tokie smulkmenos pataisyti ir Telšių miestas bus visiškai baigtos rekonstrukcijos, kas liečia nuotekas. Aišku, buvo problemos su, sakykime, su gerimu vandens kokybe. Ir džiugu, kad mes turim stiprią įmonę UAB Telšių vandenis, kurios komandos dėka, sakykime, generalinio direktoriaus, jo komandos dėka, yra pastatyta eilė nugeležinimo įrenginių. Telšių rajonų savivaldybės meras kalboje pagyrė seniūnus. Pasak Vytauto Kleivos, seniūnai nuveikė didžiulį darbą žvyrkelių programą įvykdyti. Buvo užtaisytos duobės, kad moksleiviai ir vienkiemių gyventojai galėtų saugiai pasiekti savo kelionės tikslą. Tai čia yra didžiulis seniūnų indėlis. Norisi pasidžiaugti visų įstaigų vadovais, kurie iš tikrųjų prisidėjo prie to, kad tos nominacijos, kurias mes gavom, jos nėra gaunamos taip jau visiškai lengvai, bet visi žmonės, visi įstaigų vadovai, darbuotojai prisidėjo prie to, kad mūsų vėl pasiekė dvi nominacijos mes gavom, kas liečia miesto tvarkymą. Ir vakar lankiausi Luokės miestelėje. Labai pasidžiaugiau, kad iš tikrųjų Luokės miestelis puikiai aikštė pasipuošęs, kad vyrauja tokios šventinės nuotaikos. Ir kiekvienas miestelis, paimkim ne Varėno miestelį, kur puikiai tvarkomas yra Varnių miestas. Na, Varnių miestas iš čia reikėtų kalbėti atskirai, kadangi iš tikrųjų teko daugiausia investicijų, bet tai ir logiška, tai yra
miestas su savo istorija garsia ir pravažiuoja daug, sakykime, svečių ir ta gatvė, kuri buvo rekonstruota, didžiuliai pinigai įdėti virš 8 milijonų vanduo, nuotekos. Na, tęsiant apie tokius, sakykime, džiaugsmingus dalykus, vis tiek negaliu nepaminėti, kada mūsų miestą pasiekė 9 nauji autobusai. Tai buvo didžiulė šventė visam miestui, bet, sakykime, ne tik miestui, šitie autobusai važinės ir priemiesčius. Na, tai be galo didžiulis pasiekimas mūsų, sakykime, čia galiu drąsiai pasakyti, tai yra šios kadencijos mūsų, sakykime, nuopelnas, kada iš Lietuvoje yra 60 savivaldybių ir tik tie autobusai naujieji pasiekė tik keletą savivaldybių, tame tarpe ir Telšių miestą, ar, sakykime, Telšių rajoną. Pradžioj sakiau, kad pats svarbiausias žmogaus turtas yra sveikata, tai aš negaliu nepaminėti mūsų centrinis ligonis, regioninis ligonis. Mes jau 5 metai, kaip vykdom programą, jaunų medikų įdarbinimo programą ir skiriame tam tikrą pinigų sumą, na, šiais metais 41 tūkstantį skiriam rezidentams, stipendijus mokam, bet su sąlyga, kad jie grįžtų į mūsų Telšių regioninę ligoninę. Noriu pasakyti, kad šitas toks rėmimas pasiteisino ir jau šiais metais grįžta tie jauni specialistai į mūsų Telšių regioninę ligoninę ir teko su visais bendrauti. Pirmiausia, pasidžiaugia, kad gražus miestas. Tai vėl prie ko vedu. Kad pirmiausia turi būti patrauklus miestas, tada grįžti ir jauni žmonės. Ir dar noriu pasakyti, kad man teko dalyvauti vienam renginį Vilniaus universiteto medicinos fakultete, kur studentai, nu, tai yra rezidentai, sako, mums ne pagrindas yra gyvenamasis plotas, bet pagrinde yra gražus miestas, patraukli ligoninė, geras mikroklimatas ir, aišku, gražus miestas, kad būtų kur praleisti kultūringą laisvalaikį. Vytautas Kleiba apgailestavo, kad šiais metais nespėjo dumblių perdirbimo statybos, nes yra privaloma maksimaliai laikytis viešųjų pirkimų įstatymų. Išaugus kainai reikėjo patvirtinti visas sąmatas. Ir teko bendrauti su agentūra, su aplinkos ministerijos specialistais, kad sekančiam laikotarpį 4-20 metų šita reiškia dumblo programa bus vykdoma, sakykime, bus, galiu drąsiai pasakyti, bus ir įvykdyta. Visą kadenciją merų nerimą kelia ir kultūros centras bei viešosios bibliotekos rekonstrukcija. Visi jau žinom Lietuvoje ir manau ir kiti merai, kitų savivaldybių merai puikiai žino, kad 2016 metai yra paskelbti, kad Telšiai tai yra Lietuvos kultūros sostinė. Ir mes dėjom ir dedam visas pastangas, kad 16 metais būtų atidarytas mūsų kultūros centras. Jeigu biblioteką mes žadam iki kovo pirmos ir atidaryti, tai dėl kultūros centro be abejo yra daug tokių klaustukų. Labai įtemptai reikia darbuotis kartu su Seimo nariu Valentinu Bukausku, su kitais Seimo nariais, su ministerija kultūros, kad būtų skiriamas tam pinigų tam tikras kiekis, aš čia tų skaičių nenorėčiau minėti, yra tikrai kaina nemaža, bet vėlgi biblioteką būtumėm gal iki naujų metų atidarę, bet vėl viešieji pirkimai, vėl apskundimai, tai liktai tokios ir objektyvius priežastys, bet aišku gyventojai nori matyti galutinį produktą greitai. Bet aš visiems sakau ir dabar noriu pasakyti, yra du keliai, arba nieko nedarom ir sėdėm apleistame krašte, arba darom skolimis pinigus, nes ateis laikas, kada mums nebereikės skolintis. Telšių rajono meras Vytautas Kleiva pasidžiaugė, kad 2014 metai Telšių miestui buvo sėkmingi. Džiugu, jog administracijoje dirba kompetentingi specialistai, puikiai išmanantys savo darbus. Meras nuoširdžiai padėkojo visiems administracijos darbuotojams, kurie suprasdami projektų svarbą negaili savo jėgų jiems įgyvendinti. Mes aiškiai turim tikslus 14-20 metams, mes viską užbaigsim ir laiku užbaigsim, mes turim dar laiko 7-13 metų etapo europinių fondų lėšų, tai yra iki rugsėjo mėnesį, viskas bus pabaigta, stadionas bus užbaigtas, dumblas taip pat bus statomi renginiai dumblo perdirbimui, taip kad mėly
mėly telšiškiai ir rajono visi gyventojai, viskas bus padaryta ir tiesiog norisi dar kartelį jums visiems padėkoti. Be jūsų palaikymo tiek man, tiek administracijos darbuotojai būtų be galo sunku. Aš dar kartą noriu akcentuoti, kad jūsų tolerancija man suteikia žymiai daugiau jėgų, negu, sakykime, ten vienas ar kitas padėkos kažkoks tai raštas. Ir noriu pasidžiaugti ypatingai Facebook'ose jauni žmonės, na, pastebiu, kad jau pradėjo tokius sakinius vartoti, kad aš džiaugiuosi, kad esu telšietis, aš džiaugiuosi, kad esu Telšių rajono gyventojas. Na, žinote, daugiau padėkų man nereikia ir mano komanda daugiau padėkų nereikia. Aš tikiu, kad ir farmacijos gamykla bus Telšiuose, laboratorija, ir bet koks konkurentas galės prieš naujus metus, ko gero, sakyti, na, gal mes čia truputėlį ir perspaudėm. Ir teisinis procesas įvyko, kol kas viskas yra palanku mums ir tikiuosi, kad ta farmacijos laboratorija, kurie dirbs 70 naujų, bus įkurta 70 naujų darbo vietų ir joje dirbs tik jauni žmonės su aukšta kvalifikacija, dar kartą įrodys, kad Telšiai tikrai yra regionų centras ir kad Telšių perspektyva yra puiki.